Fantastiškas pirmas rungtynių kėlinys, tiesiog triuškinote Raseinių komandą. Kas atsitiko toliau varžybose? Na, sakyčiau, priprato prie mūsų žaidimo ir tiesiog įsilygino tas žaidimas. Ir sunku pasakyti, labai reikėtų video pasižiūrėti, dabar taip sunku kažką pasakyti, bet gal žaidėjų rotacija, kurie pakilo nuo suolo, gal net neįnešė tokio smarkaus indėlio, kokį įnešė tas starto penketas, tai bet tas dar turėjo įtakos. Bet kad stipri komanda tai yra Raseiniai, tai čia tikrai nebuvom nusiteikę, kad jie taip ir paleis rungtynės labai pradžių. Pratesime dominavo jau Raseinių komanda. Kaip tą pakomentuotumėt, trūko jėgų jau? Tai labai paprasta, nes tiesiog teisėjai išvelgė pražangą mūsų pagrindinio centro, kur mano nuomonė nebuvo, bet tačiau taip sušilpė ir netekom pagrindinio penkto numerio ir tada pagriuvo tas mūsų žaidimas, ką bandėm statyti ant to. Tas ir įtakoja.